Iš tikrųjų labai smagu, nes atrodo, kad atvažiavus į ketvirtą Lietuvos miestą, labai tikėtina, kad na, jis bus ketvirtas visame kame. Bet čia yra tiek puikių pavyzdžių ir akivaizdu, kad ta tvarumo tas virusas, jis jau tapo nebe vien tik tai žodžiu, bet mes kalbėjom apie tai, kas tai yra. Tai puikiai vertinu šitą renginį ir labai džiaugiuosi. Ta kelionė į tvarumą gali prasidėti nuo labai mažų žingsnių ir tai gali būti tiesiog elementarus įmonės sąžiningas atlyginimų mokėjimas, nemokėjimas vokeliuose. Nors, aišku, tai neturėtumėm, tai jau yra nusikaltimas nemokėti sąžiningai atlyginimų. Bet turbūt tai gali būti ir atliekų rūšiavimas, tai gali būti labai paprasti veiksmai. Kita vertus, tai jau gali būti integruota į pačią verslo strategiją, kuomet įmonė siekia nedaryti žalos gamtai, kuris siekia nulinio poveikio, kaip tarkime UAB Putokšnis. Jie turi tokį tikslą, jie yra integravę savo tos nulinius tikslus į verslo strategiją. Tvarumas tai reiškia suvokti savo poveikius, kokį aš darau poveikį aplinkai, kokį aš darau poveikį savo darbuotojams, savo bendruomeniai, kaip aš valdau tos visus poveikius ir kaip aš apie tai kalbu. Aš manau, vartotojai šiandien gauna žinių, bet ne visada nori jas pasimti, kartais tingi pasimti, kartais ieško lengvų būdų, lengvų variantų. Ir čia ir turėtų susitikti gamintojas, vartotojas, žiniasklaida, komunikacija, kurie ir turėtų, manau, kad žiniasklaidos atsakomybė, komunikacijos atsakomybė, tvarumos komunikacijų yra labai svarbu, nes šitas sritis turbūt yra pagrindinė, norint išugdyti mūsų atsakingą visuomenę. Tvarumas taip, naudinga, mes kaip vis tiek turėtumėm pradėti kiekvienas nuo savęs, kokia ta nauda, supranta, nes verslas tai yra pinigai, bet va, kaip čia ir dalyviai sakė, reikia žiūrėti savo laik verslą, žiūri strategiškai į priekį. Dabar yra taip, kas bus po 5 metų, bus visai kitaip. Tikiuos dabar gal nesakau, kad tai bus, yra mada, bet manau, po kažkurio laiko tai jau bus mada. O jeigu verslas bus madingas, jis reiškia, gal užsakymų bus pelningas. Tai elementariausia tai yra logika, verslas tai yra pinigai. Ir manau, kad su laiku tvarumo komisija, tai ne to, kad misija įmanoma, bet jis su laiku tapsi privaloma. Nes, kaip mes ir girdėjom iš dalyvių pasisakymo, tikėtina, kad jau bus madinga bendrauti su tam tikrom įmonėm, kurios turi įvaldžius gerai tą tvarumą, tai jau taps kaip mada. Aš manau, kad tai po kurio laiko taps būtinybė. Jeigu mes šiandien sakom, kažkas tai gaudo madas, kažkas galbūt ieško kažkokių tai kitokių sprendimų ir yra tokie pusiau menininkai, tai tie visi menininkai, taip vadinami, jie jau mato būtinybę tą daryti. O būtinybė yra tas, kad mes norime, mūsų vizija yra skaičiai ne šiandien, galutiniai balanso eilutėje tame tarpe, bet skaičiai po 10-20 metų. Ir ne tik galutiniai balanso eilutėje, bet ir darbuotojų pasitenkinimas, aplinka ir visi kiti dalykai. Tas visas tas tvarumo tas virusas, jis turi užvirti. Dabar mes esam galbūt daugiau tokie nešėjai, propaguotojai, kai kas, kaip ir sakau, vadina menininkais, bet čia yra būtinybė. Tai yra vizija, kaip mes gyvensime už nedaugelio metų. Iš tikrųjų, tai reikia pradėti nuo mažų dalykų. Nuo vartojimo mažinimo, dalinimosi, nuo kažkokios tai mažos viduje žiedinės ekonomikos susikūrimo, kažkokio mažo modelio, nuo tvarių santykių tarp darbdavio ir darbuotojų. Tai čia viskas yra pasiekiama, sakykime, nedideliais maštabais ir be didelių pompų, kaip sakoma. O tvarus tai reiškia stiprus verslas, prasideda, mano manimu, prasideda nuo tvarumo. Nes tvarumas yra stiprybė. Mes galbūt kaip įstaiga su tvarumu susiję tiek, kad mes patys norėtumėm mažinti vartotojiškumą. Jeigu jau yra tas vartotojiškumas, tai kad gyventojai vartotų tuos daiktus ar sukurtus produktus kuo ilgiau, kad būtų ilgamžiai arba daugkartinio naudojimo. Arba tiesiog, jeigu jau pabosta daiktai, nereikalingai tampa naudojami daiktai, tai juos dalintųsi, sakykime, Šiaulių regione veikiančiose daiktų kiemo aikštelėse. Tai vat ir patys norėtumėm kažkaip ir labiau netgi su verslu bendradarbiauti, nes
Verslas turi ir nereikalingų daiktų, mes turim ir socialinių visokių iniciatyvų, socialinių minčių, tai galėtumėm ir keistis ir būti nu, tvarus vienas kitam. Mes galbūt pradėjome kurti savo strategiją ateitį trims metams į priekį ir kvietėme taip pat savo strateginėje sesijoje dalyvauti visų sluoksnių visuomenę ir verslą ir bendruomenės ir NVO ir nusakykime visi, kas susiję su tuo žediškumu, su tvarumu. Vienytis ir siekti bendrų tikslų. Ir mūsų tas tikslas būtų, kad galbūt toksai didžiausias, kad mūsų regionas taptų regionų be atliekų. Tai vat, būtų nu, vienas kitam padėdami galėtumėm tą įgyvendinti.